Sveiki. Šį kartą laidoje aš, toks kaip ir tu, pabandysime suorganizuoti jums trumpą ekskursiją po Šiaulius. Neįprasta ekskursija. Invalido vežimėlyje. Norėsime pabandyti tiesiog savo kailių, ką reiškia žmogui su negale aplankyti visas svarbiausias vietas mieste. Teatrą, banką, medicinos įstaigas ir net bažnyčią. Sako, jog negalia tai ne liga, bet aplinkybių sukurtas negalėjimas kažko padaryti. Todėl sėsti į vežimėlį paskatino norą suprasti, ką jaučia žmogus, kuriam pasaulis nepatogiai sukurtas. Neįpratusios rankos vos išjudino vežimėlį iš vietos. Prireikė laiko susivokti, ką ir kaip daryti, jog nenuriedėčiau pakalnien, ar pavyktų pajudėti norimą kryptimi. Nors mano vežimėlis ir privažiavo katedrą, laiptų neįveikė. Matyt, Dievo namai atvirinė visiems. Sudėtinga kliūtis ne tik laiptai, bet ir nelygų šaligatvis, borteliai. Pabandėme patekti į vieną iš svarbiausių miesto įstaigų – savivaldybę. Specialus įvažiavimas yra, tačiau pastate su vežimėliu judėti galima tik pirmajame aukšte. Nuo valdžios namų kelionė tiesų jau kavinukės link. Prisipažinsiu, labai sudėtinga išlaviruoti tarp duryje, norisi tiesiog išlipti ir normaliai atsidaryti duris. Man pavyko atvažiuoti į kavinę. Aš labai džiaugiuosi, kad pavyko į pieno barą tiesiog privažiuoti prie staliuko ir normaliai užsisakyti. Deja, ne vienas iš čia sėdinčių man nesugebėjo padėti atsidaryti durų. Buvo tik pikti žvilgsniai arba gal smalsuolių žvilgsniai. Norėtųsi, kad kažkas vis dėlto išdrįstų ištiesti ranką neįgaliajam. Deja, tokių kavinių, į kurias galima patekti be didesnio vargo, mieste nedaug, kaip ir padėjėjų pereiti gatvę. Matot, valdininkai, kurie būna geri žmonės, vis dėlto padeda pereiti gatvę. Pamėginus pasipildyti piniginę, tiesiog apėmė apmaudas. Gal ir yra mieste bankomatas, kurio ekranas matomas, o mygtukai pasiekimi sėdint vežimėlyje, tačiau prisipažinsiu, neturėjau kantrybės ieškoti. Mano kelionė tęsiasi link autobusų stotelės. Įdomu, ar iš tikrųjų neįgalusis turi tik savo ratukus ir viešajame transporte nelaukiamas. Stotelėse iškabintuose grafikuose žvaigždutėmis pažymėti autobusai, kurie yra pritaikyti neįgaliesiams, tačiau tokių nedaug. O ir kalbinti žmonės nedažnai mato neįgalių šiauliečius, pretenduojančius į pasivėžinimo autobusų. Sakykite, ar esat kada nors padėjęs neįgaliajam įlipti į autobusą? Kad ne. Kodėl? Nes nepasitaikėte. O teko kada nors ištiesti ranką, kai reikėjo iš tikrųjų pagalbos, kažkur neišėjo užlipti ar panašiai? O kada nesu susidūręs su tuo? O jeigu susidurtumėt? Padėčiau.
taigi, viešasis transportas neprieinamas. O kaipgi su kultūros įstaigomis? Į teatrą užsukti galima. Tik bėda, kaip iki to teatro nusigauti? Tolimesnė kelionė tęsiasi pėsčiųjų bulvaru. Nauja trinkelių danga iš tiesų patogi judėti. Nei bortelių, nei šulinėlių, galima ir į didžiulės vitrinas pasižvalgyti ir užsukti į parduotuvę ar vaistinę. Tačiau įdomesnio interjero kavinės neprieinamos, arba tik didelių pastangų dėka. Įdomu, ar smalsumo, ar vis dėlto susirūpinimo kupina šio vyriškio žvilgsnis. Pėsčiųjų bulvaras dabar daugumoje vietų pritaikytas neįgaliesiems, bet yra dėja ir tokių maitinimo įstaigų, kurias papulti neįmanoma. Išmėginusi bent trumpam pasivažinėti po Šiaulius vežimėliu, nusprendžiau, kad mano rankos iš tikrųjų silpnos. Tų, kurie važinėja, jais matyti yra treniruoti raumenis, bent jau reikalingi tam. Ir norėčiau pasakyti, kad vienintelis dalykas, kuris mane baugino visą kelionę, tai pikti praeivių žvilgsniai. Nesmalsus, bet pikti. Atrodo, kad aš kitokia. Kad aš ne šitos visuomenės dalis. Kodėl taip yra, negaliu jums pasakyti. Iš centrinio miesto pėsčiųjų bulvaro nuvažiuojame link medicinos įstaigos. Jog yra neįgaliesiams įvažiavimas į pirminės sveikatos priežiūros centrą nėra, vis dėlto toks įvažiavimas egzistuoja. Atsidaro duris ir patenkama į rūsį, kur liftu galima pasikelti iki reikiamo gydytojo. Čia mano kelionė vežimėlių baigėsi. Padedama vairuotoja sulankščiau ir įdėjau jį į mašiną. Netoks jau lengvas, kaip pasirodė iš pirmo žvilgsnio. Tačiau specialistai sako, jog būna ir trigubai sunkesnių. Grąžinu vežimėlį į socialinių paslaugų centrą, kurio darbuotojai jį trumpam paskolino mano eksperimentui. Šiandien šio centro paslaugomis naudojasi keli šimtai šiauliečių. Tačiau čia ne tik dalinami vežimėliai. Žmonės, kurie turi judėjimo funkcijų sutrikimus, gali kreiptis į socialinių paslaugų centrą ir vykti į gydymo įstaigą. Ir yra specialus transportas, transporte yra keltuvas ir jeigu žmogus juda vežimėlio pagalba, keltuvo pagalba patalpinas į automobilį ir nuvežamas į gydymo įstaigą ir paskui parvežamas. Ar į ligoninę reikalinga, ar kokius tyrimus daryti. Ar neįgalusis gali tai sau leisti? Ar tai yra kompensuojamos savivaldybės? Šiaip, jeigu klientas turi judėjimo funkcijų sutrikimus, tai jam yra iš valstybės skiriama transporto išlaidų kompensacija. Ir ar jos pakanka sunku pasakyti, kiek dažnai žiūrint kreipiasi, kiek dažnai važiuoja. Na, iš namų pateko. Keltuvu į mašiną, mašina į miestą, o kaip pačiame mieste? Ar darbuotojai padeda ar visur įmanoma patekti? Šiaip gydymo įstaigos nėra sudėtinga, nes ir mūsų vairuotojas važiuoja kartu padeda ir be to kažkas lydintis asmuo būna. O galbūt mūsų tas klientas yra, kuriam teikiamos paslaugos namuose, tai mūsų lankomos priežiūros darbuotoja padeda jam ligoninėje, to gydymo įstaigoje, kur reikalinga palydi.
Eksperimentinę kelionę vežimėliu po Šiaulius baigiau. Nemaloni patirtis, tačiau nesumeluota tiesa. Žmogus su judėjimo negale tiesiog negali gyventi taip, kaip visi kiti. Nėra galimybių be problemų keliauti, leisti laisvalaikį ar tiesiog pasirūpinti savo būtimi. Esi priklausomas nuo kitų valios – statybininkų, valdininkų, verslininkų ar tiesiog praeivių. Mano kelionė baigėsi socialinių paslaugų centre, bet daugelio judėjimo negalę turinčių žmonių kelias į miestą čia prasideda. Darbuotojai specialių transportų atveža, o vėliau parveža visus norinčius čia lankyti dienos užimtumo centrą. Dažnas turintis negalę ar visai vienišas vyresnio amžiaus žmogus prisipažįsta, jog tai vienintelė viltis išeiti iš namų ir pabūti tarp žmonių. Sėdinti vežimėlį, transporto tai neturiu, jeigu ne šitie autobusiukai, tai aš absoliutiškai niekur. Yra pas mane įrengtas irgi tas nusileidimo takas, bet jis jau išdaužytas, bendrija netvarko jo, ateity nežinau, kaip ten bus. Tai tiesiog už keturių sienų reikės sėdėti, jeigu ne šitas centras, kuris vežioja mus. Čia jau reikia būti labai dėkingas. Betgi gerai praleisti laiką norisi kiekvienam. Labai norėtųsi ir į teatrą, ir į bažnyčią. Nu, o šiaip savo tokiom išeiginėm dienom, tai mūsų autobusiukai jie nedirba. Jie išeiginės turi vairuotojai. Tai vat norėtųsi, bet nėra galimybių. Tokiem žmonėm, daleiskime renginių proga, galėtų būti kažkur tai skiriamas transportas. Nu, mes gal ir užsimokėtume, bet labai patogu yra, kada tave iškelia ir įkelia. Va, o šiaip tai aš su savo vežimu niekur pavažiuoti negaliu, nes ir rankos ir kojos yra jau silpnas. Gal turite kokį receptą ar prašymą valdžios vyrams? Patarimą gal, kaip vis dėlto prisiminti jūs? Ką padaryti, kad ir jūs būtume dėkingi? Nu, ką dabar patarti? Nuo tokio nuoširdaus žmogiškumo, kad jie galėtų įsivaizduoti irgi, kaip kuriuo atveju gali ir jiem tektų atsisėsti tą vežimą ir kaip jie tada elgtųsi, kad jie apie tai pagalvotų. O ką ten daugiau patarti? Būkite malonus, padėkite mums. Mes norime irgi gyventi kaip ir jūs. Gyventi? Patirti žmogišką šilumą ir jaustis reikalinga, ši moteris sako galinti socialinių paslaugų centre. Kaip ir daugelis kitų žmonių, ji dienos užimtumo užsiėmimuose pamiršta problemas, negalės ir demonstruoja savo galias. Čia žmonės lanko sporto užsiėmimus. Mezga, siuva spalvomis atskleidžia vidinio pasaulio grožį. Kaip sako eilės kūrentis Eduardas Konstantinovas, ne negalia, o žmonės vienas kitą menkina. Kas jums pasakė, kad neįgalys, tai silpnas vertas gailišio žmogelis. Taip pasakyti galėjo tik valys, kuris pats nieko doro padaryti negali. Nereikia mūsų užuotos tučios, kuri tik pabrėžė nepilnavertiškumą. Bet kaip kartais mums trūksta šilumos, taip reikalingos sielai, žmoniškumo. Mėlėjai, būkime iki galo atviri, nedemonstruokite gailestingumą, o paprasčiausiai būkite geri ir bus beribis mūsų dėkingumas. Būkime atviri, iš tikrųjų, ar tie žmonės gatvėje piktai žiūri, ar padeda ir susiduria su tikrai nuoširdžiais? Nu, dažniausia žmonių, kurie supranta ir toleruoja. Daugiausia tokių žmonių. Nu, nemažiau yra ir abejingų. Ir jos reikia suprasti, rūpėčių visi turi savo. Bet yra ir ganėtina žiūrių pasisaiko.
Dėl sutrikusios judesių koordinacijos vyras negali savarankiškai tvarkytis namie, išeiti apsipirkti ar papramogauti. Ir nors Eduardui pikta, jog atrodytų neįgaliajam gyvenimą palengvinti turintis dalykai ne visada gerai apgalvoti, tačiau jis nesiskundžia ir savaip išsisuka iš padėties. Žymėlis nulytų elementarus dalykas, būtentas. Nu ir labai daug modelių visai netinkamų netgi, nebedaugia. O šitą aš pats sukūriu ir jau daug metų jau naudojus. Jis man kaip tik va, kambariai kompaktinis ir būtent va, turi atsisėst. Ir čia tik pavyzdys, atsisėst į vežmėlį ir pačiam, kaip jūs sakėt. Nu ir manau visuomet reikia stengtis savai pastatyti į vietą to žmogus, kuris turi negalą. Lysti kažkam akį, tai labai, nu, nejauku. Nesinori niekam sudaryti problemų. Nu, o šiaip reikia pačiam stengtis pirmaliai. Gyvent ne tik savo reikalamais, o kažką tai duot. Ir tada tau tas atsilips šimteliopai. Eduardas labai talentingas žmogus. Anksčiau grojęs ansamblyje Saulės vaikai, koncertavęs su Stasiu Povilaičiu ir Nemuno žiburiais, vyras sako ir dabar nepamirštantis muzikos. Kūryba išvaduoja nuo kasdienos rūpesčių ir atskleidžia žmogaus galias. And in my house darkened, she's standing right in front of me, speaking words of wisdom, let it be. Žmonės sutikti socialinių paslaugų centre atrodo susitaikę su tuo, jog ne visada gali išeiti iš namų, jog yra taip, kaip yra. Tačiau mes vis dėlto išdrįsome pasiteirauti valdžios vyrų, kodėl miestas sutvarkytas taip, jog turintis judėjimo negalę žmogus yra priverstas slėptis tarp keturių savo būsto sienų. Lietuvos Respublikos įstatymuose ir kituose teisės aktuose yra įtvirtintos tokios garantijos žmonėms su negalia integruotis į visuomenę, be jokių apribojimų naudotis aplinka. Tai sakykite, kaip infrastruktūros specialistas, kaip atrodo mūsų miestas? Ar jis yra pritaikytas neįgaliems, ar mūsų gatvės patogios jiems važiuoti ratukais? Gatvės buvo statomos ne iš karta ir anksčiau, kurios buvo įrengtos, tai nebuvo toks didelis dėmesys, net nebuvo tokio įstatymo. Todėl kai kuriuose gatvėse buvo neišlaikytos normos ir reikalavimai neįgaliesiems. Šiuo metu jau eilę metų, vat, kad nuo 2001, kada išėjo reglamentas, buvo pradėta reglamentas žmonių su negale reikmėms tenkinti, buvo pradėta tvarkyti tokios vietos, pačios skaudžiausios buvo slenkščiai. Tie sankryžom bortai per aukštį buvo nuleidžiami ir daugumoj gatvėj šiuo metu yra nuleisti. Taip pat trūko daugelyje vietų automobilių stovėjimo aikštelėse buvo sustatyti ženklai. Dėmesys miesto šitiem, kad galėtų laisvai judėti neįgaliesiems, yra skiriamas, nu, bet pasitaiko, yra vietų, kur dar ne visai gali laisvai judėti. Dabar jau naujas gatves rekonstruojant, naujas tiesiant, jau atsižvelgiamai. Pasirodo, keitėsi laikai, keitėsi ir reikalavimai. Reikia pasakyti, kada buvo
nu, tarpukariai tai buvo kreipiama, o socialistiniai toj sistemoj nebuvo kreipiama dėmesys į žmonių su negalia. Jau toks buvo, tokia buvo politika. Negera buvo politika. Valdininkas sako, jog viską lemia finansai, o pinigų, kaip visada, trūksta. Sakykite, ar brangu yra rekonstruoti gatvę, tą nuvažiavimą į perėją sankryžoje? Nėra brangu, bet perstatyti bortelį, ar ten pakeisti, nuo 30 iki 50 litų kainuoja metras. Viltis, jog miestas, jo gatvės pasikeis, yra. O visuomenė – vienas paprasčiausių būdų žmogui pasijusti reikalingų – suteikti galimybę dirbti. Galo nėra šitiem darbam. Jeigu nuleidžiam, ten šalygatviai yra netvarkyti, jo šalygatviam reikia tvarkyti milijonų. Yra kur dobėti šalygatviai, sunku judėti su vežimėliais. Ar galima tikėtis, jog ateityje visas miestas bus pritaikytas judėti laisvai žmogui su negali? Taip, tai be abejo, kad bus pritaikytas, čia jau jokių negali būti abejonių ir ar ginčių darysime ar nedarysime, tačiau, kaip aš ir pradžioj sakiau, yra iš seno taip nusistovėjus buvo tokia tradicija, yra kai kas padaryta ir netinkamai, tai iš karto pakeisti negalim. Valdininkas sako, viešuma pakeičia viską. Taigi tikimės, kad ši laida kažką pakeis. Jei ne per aukštą bortelį gatvėje, tai bent vieno žmogaus požiūrį į vežimėlyje sėdinti žmogų. Nesukelti gailesčio, bet paskatinti geram darbui. Toks mūsų laidos tikslas. Ar savivaldybėje judėjimo negalė turinti žmogus galėtų dirbti? Ar jam čia būtų sąlygos? Manau, kad galėtų. Be abejo. Yra. Nu... Reikėtų gal specialiai truputį kai kurias vietas patvarkyti, kad galėtų judėti ypač aukščiau. Dabar mano supratimu dar nelabai į trečią aukštą užsikelti yra galimybių. Bet su mūsų pagalba padėtumėm, jeigu taip kalbėti. Mūsų laidos kūrybinė grupė organizavo tokią ekskursiją po miestą. Vežimėlių neįgaliojo. Jeigu būtų dar rengiama tokia ekskursija, ar sudalyvautumėt, ar panorėtumėt vis dėlto išbandyti savo kailių pajusti, ką tai reiškia? Kaip čia, jeigu reikia, tai reikia, nu, pasivažinėsime ir su vežimėliu, kad tik tai būtų geresnės sąlygos neįgaliesiams, tai čia nėra ką ir kalbėti. Laidą baigsiu praėjusios laidos herojas Jelenos Bojar eilėmis. Optimizmo jums ir žmogiško šilumos. Iki pasimatymo. Visas kliūtis pajėgsiu nugalėti. Užmiršiu, jog už kitus silpnesnė. Man reikia tik labai to panorėti ir patikėti, kad viską sugebėsiu.